O ir dabar pavasaris Lietuvoje. Papasakok truputį, kaip sekasi Lietuvoje? Tai ne tiek aš jau tos Lietuvos ir matau, nes kažkaip mane labai globoja, nors man to nereikia. Ir mažesni vaikai, ir didesni čia man priveža visko. Tai aš galiu tik tai dirbti ir dirbti. Tai labai gerai, kadangi aš taip užsikabliavau už to parko darymo, kasimo durpės, valymo tų puvėsių visokių miške. Nu, žinok, labai faina. O Lietuva, tai, nu, kaip čia pasakius, žmonės, žinai, galvoja, kad čia trumpas nuotykis, jie dar nesupranta, kad atėjo kažkas svarbaus, kad keičiasi gyvenimas ir daug kas jau negrįš. Aš šitai irgi Airijoje mes, kai gyvenam, jaučiu iš bendravimo tarp žmonių. Mūsų miestelis yra labai nedidelis, Balinraubė. Mes gyvenam vakarų Airijoje. Nu, žinai, gal koks kaip kokia Kazlų Rūda, va tokio dydžio, žinok, gal kaip Trakai. Tai, žinai, anksčiau man labai patiko bendravimas tarp visų žmonių, nesvarbu kokių tautų. Gatvėje visi vienas kitą pastebėdavo ir sveikindavosi ir klausdavo, kaip gyveni iš kitos gatvės pusės. O dabar, žinok, tas suvaržymas, tas užkratas ir ta informacija, žinai, per visur grūdama, tai žmonės išgąsdino. Jau ne tik tai, kad mes laikomės atstumo prasilenkdami gatvėje, bet žmonės nustojo net viens į kitą žiūrėti. Net žiūrėti nustojo viens į kitą. Įsivaizduoji? Tai logiška, kadangi, nu, aš manau, kad per daug yra tos informacijos, yra perteklinė to informacija, reikėtų duoti daugiau visokio komedijinio žanro, kad žmonės. Klausyk, Justinai, o padarom šiandien nuotykį. Tu man atsiuntei nuotraukų labai savo gražių ir aš jas, žinai, įsikėliau į kompiuterį. Ir praeitas iki mudu šnekėjomės apie pasakas, o aš noriu šiandieną, žinai, ko, pasakos apie Justiną. Galiu? Taip, prašau, tai viešas asmuo, pagal amžių aš jau viešas esu, nes neturiu ko slėpti. O mes pažiūrėsim. Jeigu tau patiks tai, ką mes įrašysim, mes galėsim tada dalintis su žmonėm. Jeigu nepatiks, pasiliksim sau intymiam kampelį. Gerai. Tai aš dabar, žinai, ką padarysiu, Justinai, aš pabandysiu ekrano, kad vaizdas matytųsi pas tave, tai, ką aš matau pas save. Gerai. Dabar pasakysi, tavo ekrane kas matosi? Mataisi tu pats, ar matosi, ar mano vaizdas matosi? No, aš pats save matau. Save. Labai gerai. Dabar žiūrėk, aš atversiu pirmą nuotrauką. Matai savo nuotrauką dabar? Jo, matau. Matai. Taip, geltonųjų jurginų svaigulys. Taip, nuostabu. Justinai, ir jeigu mudu paimtume taip klasikinę liaudies pasakos schemą ir mudu pasektume pasaką apie Justiną, sutiktum? Tavo fotografijas, kurias atsiuntei, aš tiesiog išdėliojau tam tikrą tvarką, kad gautųsi toksai kaip ir pasakojimas, bet pasakosi tu gerai. Šiaip man tas žanras yra sunkokas, bet O mes pasistengsiu. žaiskim. O mes žaiskim. Tau nebus sunku, žinok. Tau nebus sunku. Pabandom. Svarbu, kad neskaudėtų. Ne, tau neskaudės. Tai žiūrėk, Justinai, pradedam pasaką. Gyveno kartą pasaulyje Justinas.
Kaip jis atsirado pasaulyje? Papasakok, Justinai. Kas čia yra? Ir tiesiog vieną kartą atsimerkiau ir pamačiau, kad esu. O jeigu esu, tai reiškia, turiu pradėti ropoti. Tai vat nuo to viskas ir prasidėjo. Prasidėjo. O taip. Iš ko atsirado Justinas? Aš manau, kad tai tiesiog buvo tolimų protėvių aido atsiųsta žinia, kad Justinas turės sunkų gyvenimo, sunkią pradžią, bet nepakartojama eiga. Ir aš iškart tapau, na, tarsi įpareigotas daugiau skraidyti debesyse, negu vaikščioti ant žemės. Palauk, Justinai, o mes dabar pažiūrėsim, kad Justinas, jisai atsirado ne debesyse. Žiūrėk, kokio gražioj vietų Justinas atsirado. Kur čia Justinas gyvena? O tai čia yra keistoka sodyba miške. Aha, kaip jinai vadinasi? Justinas sodyba taip ir vadinasi. Nieko sudėtingesnio nesugebėjau sugalvoti. O kas ją pastatė, Justinai? Jinai jau buvo pastatyta, aš tik tai pakeičiau jos išvaizdą ir kai ką dar ten pristačiau, bekeliaudamas po pasaulį prisirinkau vaizdų mintyse, tai yra ir Tailando elementų. Tokių, na, man visą laiką norėjosi nepaklusti taisyklėm, tai aš viską dariau savaip, man norėjosi, kad būtų ryšku, gražu ir dėl tokia sodyba jinai kaip glamūrinė, tarkim. Aš buvau Justino sodyboje, tai yra tikrai nepaprasta sodyba, labai jaučiasi rankų darbas, labai jaučiasi meistro dėmesys ir meilė kiekvienam dirbiniui. Nu ir va, čia matom dabar Justinas toj sodyboj ne šiaip sau gyveno, o jisai gyveno neblogai, matau, a ne, Justinai? Ką Justinas sodyboj veikia? Visą laiką ką nors dirbu, nes yra 5 hektarai, tai reikia apeiti. Ir kartais kažką pradedu dirbti ir sustojęs vėliau užmirštu ir kažką kitą darau. Tai mano gyvensenoje nemažai chaoso, o dabar tai čia matosi, kad aš nu, mėgstu gerai ir gausiai pavalgyti. Tai ir turbūt ne vienas pats valgai, nes čia turbūt dar ir svečių bus ko gero. Taip, tai kai būna svečiai, tai būna, aišku, būna linksma. Tai net nežinau, aš kartais nepriklausau savo tada. Aha. Tai toks dvilypis jausmas yra. Labai smagu būti su svečiais, kadangi aplamai tai aš myliu žmonės. Man reikėjo šito mokytis 50 mano gyvenimo metų. Aha. Ir tau labai pavyko, Justinai, nes kai aš buvau pas tave sodyboje, aš jaučiausi tikrai ir mylima, ir dėmesio gavau. Ir tiek daug įvairiausių pas tave sodyboje atrodo kampelių, tokių įdomių užsiemimų, kad tenais tikrai nenuobodu. O Justinai, kaip žmonės sužino apie tavo sodybą? Kaip jie atvažiuoja pas tave? Dažniausiai iš lūpų į lūpas, kadangi aš nelabai moku reklamuotis. Ir aplamai aš reklamos nemėgstu ir man sunku save pristatyti, nes esu tam
su tam tikrais kompleksais. Ir man atrodo, kad jeigu aš kviesiu ir dar sakysiu, kad čia labai gerai, nu tai vienu žodžiu mane suranda to bevėlių telegrafų. Žmonės. Kaip kalėdų senelį kokį. Kalėdų senelio, tai nelabai man patiko būti juo, bet aš jaučiausi jaunesnis, negu tas senelis gavusi. O Justinai, ką žmonės veikia, kai pas tave atvažiuoja į sodybą? Dažniausiai tai jie būna įviliojami į tokias, kaip aš vadinu, į pinkelės. Aš įveliu juos į tam tikrus veiksmus, sakau, reikia padaryti tą, padarom kitaip, ir aš juos ir aprengiu, sakau, čia va nuotraukytė fone gausis, ir tada gimsta tokis spektaklis. Tai aš vadinu Neolito teatru. Neolito teatras pas Justiną sodyboj. Ojei, kaip įdomu. Nu ir va, koksai gyvenimas Justino. Justinas gyvena sodyboje, Trakų rajone, teisingai supratau, Justinai? Taip, Žvėryno kaimas, Trakų rajonas. Žvėryno kaime ir daro tenais neolito laikų istorijas. Ir žmonės, kurie apsilanko pas Justiną, patiria tikrą nuotykį ir tikrą šventę. Nu ir sekam pasaką toliau. O ką Justinas veikia, kai nešvenčia? Pasižiūrėkit, kas čia vyksta. O, čia mano nepabaigiamos statybos. Ką tu statai, Justinai? Čia aš sugalvojau pastatyti šalia sodybos atskirą namą. Tiem laikam, kai mano sumažės jėgos, kai susiaurės asmenybė ir kai žvilgsnis nesigerės plačiais laukais ir miškais, tai aš toj mažoj trobeliai susigūžęs lauksiu gyvenimo pabaigos. Pasitiksi gyvenimo kitą dalį, kitą seriją. Ojei, Justinai, labai stiprus vyras matosi šitoj nuotraukoj. Su tokiu kūju, tai dar šnekėti apie kitą gyvenimo seriją, tai dar net nežinau. Reikia Justinui nuotakos, man atrodo. Aš savo braviūrą galbūt ir noriu nustumti tą laiką, apie kurį dabar kalbėjau. Aha. Nu ir ką, sekam pasaką toliau. Justinas gyvena savo sodyboje. Priima svečius, seka neolito laikų istorijas ir stato dar vieną namelį, kuriame ketina pasitikti sekančią savo gyvenimo seriją, istoriją. Bet atsitiko toks dalykas, va matau, Justinas kaip stovi basas iškeliauja į pasaulį. Kur šitas Justinas iškeliauja? Šitą nuotrauką nuostabiam upelyje, kuriuo gali eiti kelis kilometrus, vandens 5 arba 8 centimetrai gylio. Tai toks nuostabus jausmas tuo upeliu prasieiti, netgi yra staliukas vienoje vietoje, kur su suoliuku, kur galima atsisėsti. Tai čia Vietname yra toks žvejų kaimelis, Muine, ir aš jį labai pamėgau, tai ten aš buvau bent kokius 4 kartus. O kaip tu į tą Vietnamą nusibastei? Kas ten tave pakvietė į tą Vietnamą? Tai tiesiog dabar labai paprasta, jeigu pagauna impulsas, tai tiesiog gali net eidamas gatvėje arba kieme savo mobiliajame telefone žvilgtelti. O čia mane darbai jau užkniso, pasižiūrėsiu, kiek kainuoja bilietas į Saigoną. Taukšt, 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 tai skaner parodo, mažiau 500 eurų. O! Aš nusipirku iš karto tą bilietą, o jau kai nusipirki bilietą, jau viskas, atgal kelio nėra. Nėra, jau reikia skristi. Ar bijai, ar nebijai, reikės skristi, ne?
Nu ir ką, Justinai, žiūrim, keliauja Justinas po pasaulį ir žiūrėk, dar turi kokį aparatą. Iš kur tą gavai motociklą su šalmu? Iš taigi, Čia jį, kaip stovi, basas buvai. Čia jau dabar matosi Ruanda. Yra tokia mažytė Afrikos valstybėlė, kuri ribojasi su Kongu, Burundžiu ir Uganda. Tai ten teko pakeliauti, išsinomau motociklą, kuris kainavo 15 dolerių vienai dienai. Nu ir per 3 dienas apvažiavau aplinkui tą mažytę Ruandą ir pro Kivų ežerą, vienas gražiausių pasaulyje ežerų. Tai pati švariausia mano aplankyta šalis Ruanda ir gražiausia kalnai ir visa kita. O švariausia kuria prasme? Todėl, nu, visa tiesioginė prasme švariausia. Ten kiekvienas pilietis sekmadienį nuo 9 iki 3 privalomai turi atidirbti aplinkos tvarkymo darbus, jeigu ką nors pagauna nedirbantį arba ten įsivaizduoja susirgęs, tai įkiša į areštinę ir jis ten pasveiksta tuo. Oho, kokia tvarka, nuostabu, tai, koks geras ten pavyzdys mūsų šalims, ne, Justinai? Nu, tikrai švaru viskas, iščiustinta, saugi labai šalis, viena turbūt saugiausių, nes Afrikoje saugumas, tai labai tas žodis sunkiai dera, bet Ruandoje tai nuostabu, tikrai ten yra diktatorius, kuris kai kuriuos dalykus padarė teigiamai ir išvedė šalį iš genocido, ten dvi gentys kovojo hucijais su tuciais, dabar milijonas tų hucijų sėdi Konge ir laukia savo valandos, tai todėl diktatorius ir visa likusi ta gentis, nu, turi laikyti gerą lygį. Oho, Justinai, o aš taip, žinai, stebiuosi, žiūrėk, pasaulyje daug visokių įvykių pasakoja, naujienos per televiziją, internete, visokiose kanaluose, o apie Afriką tikrai labai mažai yra naujienų, nu, žinių iš viso. Kaip tu manai, kodėl taip toksai atrodo, ar tik tai aš nesusiduriu su tom žiniom apie Afriką, ar kaip čia yra? Gal dabartiniam kontekste visų tų svarbiausių įvykių ten, nu, kaip ir nevyksta niekas tokio svarbaus. Kalbant apie žmogišką liniją, tai to žmogišką liniją pas mus jinai nustumta į šoną kitų dominančių. Aš čia griausdiškai kalbu. Tai tiesiog nelabai kam įdomu, kad jie vargingai gyvena, kad ten yra labai žiauriai išnaudojami. Net Kenijos, tarkim, pačios televizijos žinios nepraneša, jeigu viena gentis kitos genties nužudo 14 žmonių, tarkim. Tai savaime suprantamas dalykas. Tai va, tas kontinentas toks gaunasi užmirštas, nors ten labai daug investuojama ir ten tikrai didžiuliai projektai vykdomi, galėčiau papasakoti išsamiau, bet tai bus nuobodu. Kol kas tai labai įdomiai pasakoja, Justinai. Nu ir ką, toliau keliaujam per pasaulį ir randam Justiną tokioj nuostabioj pozoj tarp vandens ir dangaus. Kur čia Justinas atsidūrė? Čia yra Kerio slėnės, Kerio valiai. Vieta, viena iš žemės lūžio vietų, kaip žinote, žemės didysis lūžis, riftas, tai eina nuo Sirijos iki Mozambiko, iš ilgai žemės rutulio, daugiau negu 6000 km, giliausia vieta to lūžio yra negyvosios jūros dugnas. Ir o Kenijoje, kur dabar aš esu, čia netoli Eldoreto, maždaug 2500 metrų aukštyje. Apačioj už manęs ten slėnis yra 500 metrų žemiau ir ten matosi ežeriukai,
matosi žirafos, kartais drambliai, kai kurie ir žmonės tenai netgi sugeba gyventi. O toliau kalnai, už tų kalnų jau yra Baringo ežeras su flamingais. Tai pati nuostabiausia vieta Žemėje, aš taip nemažai esu apkeliavęs, tai tikrai pati nuostabiausia. O mano Justinai, kaip tu vienas ten keliauji ar su grupėmis? Kaip tu keliauji? Tai aš sakiau, kad kai man pasidaro pernelyg liūdna užsistovėjus vienoje vietoje, aš nusiperku bilietą ir skrendu. O kai nuskrendu, tada jau atsiverčiu Lonely Planet, kartais pasižiūrė kur kas. Arba tiesiog gyvenu vietinių žmonių gyvenimą. Nu, kaip socialinis turistas. Man norisi patirti tą paprastą gyvenimą toje šalyje, einu apsipirkti arba gaminuosi valgyti, apsistoju pas nu, tokius paprastus, netgi skurčius žmonės, kur nėra elektros, nėra vandens. Man nepaprastai smagu pajusti tą žmogišką džiaugsmą iš pačių, nu, kaip pažinu ir kaip čia pasakyti. Nuo pat pradžių, nuo pat gelmių, ne? Dangoraižiai, restoranai, aišku, irgi būna ir tų restoranų, nes salsos vakarai Nairobyje būna trečiadieniais, tai ten pasišokti, kaip gerai. Justinai, o kaip tu susišneki su žmonėm? Kokia kalba tu kalbi? Angliškai susišneku, kadangi rytų Afrikoje, visa Afrika puikiai kalba angliškai, ten yra pagrindinė ir verslo, ir dvi valstybinės kalbos, taip yra anglų, na ir suahilių dar yra kalba, kurią aš biškį pradėjau taip pat mokytis. Nu, kai ką galiu pasakyti, pavyzdžiui, ateinu į kavinę ir sakau, mzungu nataka čekulė. Mzungu nataka čekulė. Jo, tai reiškia, baltas žmogus nori valgyti. Nuostabu, Justinai. Ir kaip sureaguoja žmonės, kaip tu taip sakai? Jie šypsosi, juokiasi, bet kaip pavyzdžiui pasakau, kipėzi, mylimoji, tai susidrovė, labai susidrovė, užsiima net burną. O jei, labai, labai, matai, kokie drovų žmonės. O štai čia, kas čia atsitiko, Justinai? Prašau. O čia žiūrėk, kas čia atsitiko, prie kokio vandenyno čia parvertė į kokį medį? Tai prie to vandenyno, kur mes turėjome susitikti, Rasa. Skirtingose vandenyno pusėse turėjom susitikti. Kokia čia istorija? Kaip tu čia papuoliai? Čia yra Indijos vandenyno Kenijos pakrantėje. Diani Beach, Kvale County, 30 km nuo Mombasos. Tai yra pasaulyje gražiausias paplūdimys, balčiausias smėlis. Ir jo ilgis apie 15 km, plotis apie 200 metrų, tas smėlis du kartus per parą nuplaunamas potvinio, todėl yra nepaprastai švarus. Nepaprastai švarus. Tokia jaučiasi grynuma. Tiesiog, kada esi va tokioj va aplinkoj, atrodo, kad tu esi vienas su kažkokia tai aukščiausia jėga, neįmanoma apriepti kokio dydžio. Tai matai, ten maždaug vidutiniškai vienam kilometre kokie du žmonės. Sutinki, kad tam paplūdimi. Kadangi jis ir didelis yra, ir tie baltieji, kurie suskridė ten pailsėti, tai jie ilsisi savo viešbučių, kurie brangūs ten yra, kiemuose,
o į tą paplūdimį išeina tik trumpam pasivaikščioti. Ten visiškai kitoks poilsis. Nėra, kad gulėtų pležuose, tai to, nu, to nėra. Todėl aš labai džiaugiausi, kad aš galiu ryte prasibėgti 10 km tuo paplūdimį nuo 6 ryto, kai saulė kyla iš vandenino. Aš bėgdamas stebiu, kaip jinai kyla, pakyla. Va, nu, tai yra nepakartojamas jausmas. Tas vandenynas yra mane taip užbūrė, kad todėl Adomaičio daina vandenynai ir meilė gilčia, tai man yra toks sutapimas, kai aš išgirstu dainą, tai vandenynas ir meilė, jeigu šitie du dalykai sutiltų vienu metu manyje, tai turbūt būtų visatos didysis Big Bang. Tobula, tobula akimirka. Man irgi ta daina labai labai graži. O čia keliauja Justinas po pasaulį ir dar pasirodo moka groti. O, tai taip. Vaikystėje man išprašiau, nupirko harmoniką tėvai, tai išmoko groti. Dar yra akordeono, bet tai dabar prisiminęs tokius padarau kaimo šokius. Ir pagal, kadangi aš vakaruškose būdamas vaikas grodavau, kitokios muzikos nebuvo, tai prisiminęs, kaip tai vykdavo, parežisuoju ir dabar tuos kaimo šokius padarom. Liepiu nekalbėti, daug nesišypsoti, būti susimalšiusiems. Merginos turi būti, turi pasistengti net išbalę būti. Ir taip pat drovius. Tai sunku padaryti, bet įmanom. Nuostabu, nuostabu. Justinai, o ką tau reiškia muzika? Vat kai tu keliauji, tu sakai, išsinomavai motociklą, tu gauni vienus pojūčius. O muzika, kaip tave pripildo? Koks tavo turtas muzika yra? Tai jinai labai, nu kaip, labai įvairi. Ne tiek jos daug būna, nes radio aš įsijungti negaliu, kadangi nu, aš nemėgstu reklamų ir man tas pats kaip ant galvos užpila srutų kibirą, kai išgirstu reklamą, radijos todėl nejungiu. O turiu kolekciją klasikinės muzikos, turiu grojaraštį su 2000 maždaug ten gabaliukų, kartais Koena arba Iglesijų arba Daniela Lopesa. Sentimentali muzika apie meilę, jinai glosto sielą, I love you more than yesterday, aš tave myliu labiau negu vakar. Tai nuostabu. O va čia Justinai, jau žiūriu, jau ir draugų susiranda Justinas visam pasaulį keliaudamas, kur čia tuos draugus susiradai? O, čia tada, kai laimėjo rinkimus valstiečiai, tai aš čia Kenijoje organizavau valstiečių partijos tokią grupę, nu, užsienyje. Kenijoje, tu užsiemi politiką. Tokia vaizduojamąją politiką, meninę. Meninė politika. Be programų, o tiesiog, kad būtų jungiamasis ryšys, čia jų tarpė yra ir menininkų, ir šiaip kaimiečių, tai susibendravom ir vakarais pasėdėdavom, pakalbėdavom apie pasaulį, apie Somalį, kuris turizmo į Kenijoje trukdo savo išpūlės. Paskui išvirdavom košę kukurūzų baltą, kuri vadinasi Ugali.
tai tradicinis labiausiai paplitęs maistas. Na, aš juos pavaišindavau tai alumi, tai kartą net vyno butelį nupirkau, kas yra didžiulė prabanga tenai. Oho. Tai va, tai yra draugų, be abejo. Justinai, ir už ką tave žmonės myli, papasakok. Aš žiūriu, kokie jie yra laimingi, jie tave senai pažįsta šitoj nuotraukoj. Kaip jie prieina prie tavęs? Ar tu prieini? Ten betarpiškas bendravimas labai yra. Eini gatvė ir tave gali šūktelti. Eini paplūdimiu, gali šūktelti. Kartą šūktelėjo moteris, nu tokia graži moteris, sako, ar galiu pakalbėti trumpai, sakau, taip gali, sako, gerai atrodai labai, norėčiau nuo tavęs baby turėti. Kokia jokinga. Taip atvirai tiesiai ir sako. Taip, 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 tai sakau, nu galim pabandyti, nu kare jaučiu. Nu. Mane, tai jo sako, bet tik tai, kad manęs boyfriendas neužmuštų, gal vėliau kada sako. Oi, oi jei, kaip juokinga. Tai tu nepražūtum, Justinai, pasaulyje. Nu, kaip, taip gali būti, Ugandoje kartą persekiojo mane mafija, tada neturėjau aš įgūdžių, buvo pirma kelionė į Afriką ir ten man reikėjo rasti savyje sugebėjimus Kampaloje, juodų žmonių minioje, pačiam centre nepastebėtai išeiti iš viešbučio ir dingti. Tai faktiškai buvo tik 1% tikimybės, kad tai man pavyks. Nu, ir kaip man pavyko. Justinai, o tai kas tave tai pasaugojo? 1% tikimybė, kad tu iš viso galėjai likti gyvas. Nu, aš tam tikrus įgūdžius turėjau profesinius, esu dirbęs, esu buvęs ekstremaliose situacijose. Čia dabar aš nenoriu labai detaliai visko pasakoti, bet žodžiu, iš praeities yra tam tikri įgūdžiai. Tai vienas dalykas, o kitas, atrodo, pagal viską aš dar turiu Angelą Sargą. Tikrai turi. Kaip tu tvarkaisi reikalus, kaip tu dirbi ir šiek tiek stebiu tave, aš esu tavo fanė, tavo gerbėja socialiniuose puslapiuose, tinklapiuose, feisbuke ir kartais gaunu naujienų, kad ir su sveikata būna istorijų ir kad kažkokiu tai, nu, sunkumu tikrai ir per visus nesklandumus tu taip išeini, tai tikrai turi Angelą Sargą, Justinai. Bet matai, labai svarbu to Angelo Sargo nenuvarginti, nedaryti kvailysčių visokių. Jį reikia gerbti ir tausoti. Taip pat tada atsiranda tam tikra simbiozė. Tiems žmonėm, kad negalima daryti tokių neprotingų dalykų. O Justinai, dabar žiūrėk, aš matau va šitą tavo nuotrauką. Čia yra momentas tikriausiai, kaip tu dirbi pelkėse, ar ne? Taip, valau pelkę, pradėjau ją valyti per šitą karantiną. Gerai pasakėj. ir tiesiog norėjau, galvoju, sumurgdysiu save į pelkę, sudramatizuosiu čia situaciją iki galo, įlysiu į purvą. Tada, kai išlysiu, bus labai gerai. Bet pamažu pagavo toks azartas tą pelkę darant, kad jau virto jinai į parką ir upeliuką atlaisvinau nuo puvėsių ir apsigyveno mano sielą tenai. Ir dabar aš jau neišlenduvo, dėjuodamas iš nuovargio grįžtu, kaip tik lieka jėgų nusiprausti, nes nesiprausęs neužmiegu. Tai va. Justinai, čia... aš kaip žiūriu šitą tavo istoriją, kas tau yra iš viso sunkiausia pasaulyje, tavo gyvenime, tavo kasdienybei, kas tau yra pats didžiausias, atrodo, nu sunku arba tikrai blogai?
Kas tau atrodo pats didžiausias blogis? Ar tavo gyvenime, ar visos žmonijos gyvenime? Yra toks terminas mano pozityvus liūdesys. Tai mano gyvenimo palydovas. Jis atsiranda todėl, kad pasaulis yra nuostabus, bet jis duotas trumpam akimirksniui. Ir dar tas akimirksnis pripildytas artimų žmonių netekties. Ir jutimu, kad ir tu labai mažai ką padaręs ir nepasieksi horizonto, ir tavo akis užsimerks. O pozityvus todėl, kad tas pasaulis turės tęsinį, kad tavo vaikai ir kad visa tai vyks labai gražia nuostabia linkime. Tai va toks pozityvus egzistencinis, sakyčiau, liūdesys, nes pats gyvenimas tai yra atsitiktinumo nulemtas absurdas. Ir mes į tą absurdą, kai įdedam gėrį, kai įdedam meilę, meilę moteriai pirmiausiai. Čia nereikia kalbėti apie meilę darbui arba meilę knygom. Meilė yra viena, tai yra vyro meilė moteriai. Tai visa tik tai stumia pasaulį į priekį ir neleidžia jam sugriūti. Kaip nuostabu, kaip poetiškai pasakė Justinai. Nu ir ką, Justinai, žiūri, kada jau, žiūri, jeigu tai būtų pasaka apie Justiną, tai susidūrė su tuo egzistenciniu liūdėsiu, tokiu pozityviu, kur ten tose pelkėse Justinas šmaukšt ir randa kažkokius tai vakaržygius. Kas čia per pagalbininkai Justino tokie? Tai čia ir yra tas neolito teatras. Mes darome tokią sceną miške, kai medžiotojas pro krūmus su šnaresiu įbrenda, įžengia į aikštelę, o ten ganosi dvi stirnaitės, nu tokios simpatiškos moterys pasilenkia. Ir žiauri medžiotojo akis ir ranka siekia to grobio, jis virve pagauna vieną stirnaitę už kojos, prisitraukia arčiau ir suspurda medžiotojo širdis, jis pajunta, kad nėra tik grobis ir tai pasaulyje atsiranda meilė. O. Nuostabu, Justinai, su jumis tik pasakas rašyti. Justinai, o kaip tau atrodo, kas yra pergalė prieš didžiausią pasaulio blogį? Kaip tu susitvarkai su negandom? Va tu pasakoji apie meilę moteriai, apie tai, kaip medžiotojas sugauna stirnaitę ir suspurda jo širdis. Kaip tu pats tvarkaisi su liūdesiu? Ką tu darai? Sportas ir darbas. Arba laikas. Laikas. Tai yra aktyvus vienas metodas, kitas pasyvus. Viskas praeina. Niekada žmogus nebūna sumurgdytas, nu, pasmerktas. Nu, gal ir būna, nežinau. Bet būna, bet ne visi. Visada reikia ieškoti pozityvo. Jeigu jau tau kažkas atsitiko tikrai negeru, pasivaikščiok miške, paimk medžio šaką vieną, kitą, pauostyk tą šaką, padėk ją kažkur kitur. Ir pamažu, pamažu kažkas pradeda judėti tavo viduje tada. Tai manau, kad reikia kažkokių sudėtingų formulių kurti. Tiesiog būti, geriausia išeiti gamtą, sportuoti ir dirbti. Nuostabu. O Justinai, žiūrėk, čia nei šitoj fotografijoj matau, tu čia padaręs krosnį? Ar čia tu padaręs?
Jo, aš esu padaręs tokį akmeninį urvą, gana didelį, ten gal tilptų kokie 20 žmonių, net jame yra gultai tokie miegamasis. Ir dariau apšildymui krosnį, tai panaudojau špižinę vonią vertikaliai, ją aplipdžiau akmenim, užkūriau ir pasirodo, kad viršuje tokioj didelėje ertmėje galima sukabinti mėsą ir tada per 6 valandas toji mėsa, kumpeliai mano įmarinuoti, jie iškepa nuo to. Nuostabaus skonio būna, kad aš jau irgi negaliu nieko kito valgyti, nuo tokia priklausomybė atsiranda. Jau tiesiog net Tai va, seilių pilna burna, labai noriu ir aš paragaut. tikrai rašau, esu dabar kaip tik prirūkinęs ir va, galėčiau dabar, nu, tiesiog. Jau net kvapą jaučiu savo vaizduotėje. Nors tarp mūsų 3000 kilometrų ir skrydžio ir pėsčiomis, bet jau net kvapą pajutau. Jo, tai čia kulinarinis gavosi tikrai nesigiriant šedevras, kadangi kas paragauja, tai sako tokios planus. Bet tai gavosi Jo. netyčia. O čia Vietname, va dabar nuotrauką matau, buvo, Aha. va. Ir jau čia sumedžiojai spinaitę kažkokią. Čia mane bandė sumedžioti, bet toks esu labai savarankiškas, tai Tu labai sunku. didelis, tave nelengva sumedžiot. Didelį taikinį lengviau pataikyti, sakoma jau. Bet tokį parsivilkti dar į namus, tai reikia kelių bent tokių karalaičių. Bet nereikia taip stipriai nugirdyti. Gali ir taip pareiti geruoju, ne? Justinai, kokie yra stebuklai tavo gyvenime? Ką tu pavadintum stebuklais? Stebuklais tai aplinkybė atsiradusią, kad apsigyvenau miško sodyboje. Tai vienas stebuklas buvo 94 metais, aš tada knygų leidėjų buvau ir norėjau ramaus kampelio vienai knygai paruošti. Tai todėl pirkau sodybą, tai vienas stebuklas. O kitas stebuklas kelionės be abejo ir dabar, kur matome Ruandos žmonės, čia yra tiesiamas kelias ir kai sustojau važiuodamas, tai tuoj aplipo žmonės. Aš jiems ten tų smulkių pinigų visokių turėjau, tai rieškučiom dalinau ten. Nominacijos nedidelės, bet tiem žmonėm tai labai buvo, sakiau, čia jums nuo balto žmogaus dovanų, nes jūs visi labai gražūs, o aš labai mėgstu grožį. Tai tėva su bendravimai visiškai su, nu, tarkim, kitokio pasaulio žmonėmis, tai yra stebuklas. Tai